Įsigyk Car Vertical ataskaitą. Visada tikrink automobilį. carvertical.lt. Baltvėje metalinės tvoros. Jūsų namas to vertas. Na ką, draugai, vasara jau beveik prisibėgė, galim sakyti. Taip. Tik šitą vasarą ir visas mūsų pavasaris vis labiau panašėja į rudenį. Mano teorija yra tokia, kad kuo toliau klimatas atšilinės, tuo labiau bus ruduo. Visą laiką bus ruduo. Aš manau, kad ateityje mūsų vaikai gyvens amžiname rudenyje. Bet mūsų širdyse yra vasara ir mūsų širdyse yra šiluma. Ir BMW, ne? Ir BMW. Negalvokite, kad mes mylime BMW, negalvokite, kad mes mylime Audi. Mes iš šis automobilių nemylime ir mes apie juos iš šis nešnekam, nes mes šnekam visą laiką apie klimato atšilimą. Taip. Praeito dabar, nežinau, dar praeito laidoje, ne, šnekėjome apie automobilių pravardes, visi mums daug prisiuntė įvairių pravardžių ir štai vienas iš tų pravardžių yra Izidoriaus mėgstamas filmas. Kiek, pavyzdžiui, yra Batmano dalių? Batmano? Daug. Tai kaip pasakyti dalių, tai yra skirtingų režisierių darbai, tai ar gali pasakyti, kad dalių, nes, pavyzdžiui, Nolano tai yra trilogija. Ai, čia atskirai filmai dar yra? Tai taip, nes skirtingi režisieriai. Tai visi, kas nori, kuria apie Batmaną filmus? Nu tai. Ir namie turiu Batmano įvairios atributikos. Žinai, kaip aš pradedu dėti? Aš visą dainą. Atsikeliu ryte, iššoku į Batmano tapkes, tada nueinu papusryčiaut, išgert kavos iš Batmano podelio, suvalgyt avižinės košės iš Batmano bliudelio su Batmano šaukšteliu. Čia tai vaikysi darai? Ne, dabar taip darau. Ai, dabar? Ir einu valytis dantis su Batmano dantų šepetuku. Rimtai? Jo. Kaip iš tikrųjų įdomu pažinti žmogų. Vai. Apatinius dar turėjau Batmano. Bet Izidorius neturi vieno Batmano, kurį jau Lietuvoje yra ne vienas. Taigi, Batman. Man čia žibintai kažkodėl nesu šiksnosparniu asocijuojasi, o žinai su kuo? Šiknos. Su Drago karalienėm. Taigi, negalvokite, kad čia automobilių laida, čia Drago čia komiksas, įsidėlis. Komiksai, dragai, gamtosauga, aplinkosauga. Pasigirk būtinai, kad Danijai buvai. Ne, sakau, Skandinavijai galvoja gal toliau kur nors. Bet tu buvai Danijai dabar, ne? Tai nesakyk Danijai, Skandinavijai galvos gal toliau Norvegijos pačiai. Buvai Skandinavijai dabar, girdėjau, Pauliau. Jo, buvau Skandinavijos vienoj šaly ir... Dirba ten kažką? Jo, šiek tiek teko padirbėti ant IT. Švietimo. Su plytom, IT srityje, Paulius šiek tiek dirbo IT srityje su plytom. Bet iš tikrųjų įdomus dalykas, žinok, aš man vaikas sako, tėtė Danai labai prastai gyveno. Sakau, kodėl, sūnau? Sako, nes pas juos labai mašinos paprastas ir iš tikrųjų... Bet tu stengiasi perduot vaikams savo išmintį? Stengiasi. Ir dabar, bet iš tikrųjų, va čia išmintis yra kiekvieno, manau, skirtinga ir mes tikrai neperšom savo nuomonės, kiekvienas galim turėti. Pats svarbu principas, ar pirkti senesnį, tuo metu prabangesnį automobilį, važiuot patogiai, kišti remontą ir bijoti, kad sugriūsi kada nors važiuodamas, ar visgi pirkti paprastesnį, bet naujesnį automobilį. Štai kur klausimas. Ir skandinavai mano atliktais skaičiavimais renkasi žymiai žinok, kiek daug prancūziškų automobilių. Mhm. BMW tokio nemačiau ne vieno, tokį kaip savo, mačiau vieną. Ir dabar mes su Izidorium iš tikrųjų diskutuojam. Ir jūs galite išreikšti savo nuomonę, ir jūs tai padarėte mūsų Instagram paskyroje, atiduodami savo balsą. Kągi visgi rinktumėtės jūs? Ar senesnį prabangesnį, ar naujesnį paprastesnį? Ir Izidorius Paukštys savo rankose laiko štai jūsų balsavimo rezultatus mūsų Instagram paskyroje. Ačiū visiems balsavusiems ir dabar mes paklausim Izidoriaus, kągi tu rinktumės? Aš tai darau taip, kad aš žmonai noriu naujo, paprastesnio, bet savo vis tiek renkuosi šiek tiek geresnio gamintojo senesnių metų. Bet matai, bet vėl. Nes tu nori pasirodyti, kad aš gyvenu iš automobilių remonto, dėl to aš to remonto nebijau, bet aš tu nežinau, ar žmonėm patarčiau geriau rinkti senesnį prabangesnį. Visada naujesnis automobilis, paprastesnis kels galvos skausmo mažiau. Bet nebus tiek daug emocijos geros iš jo. Jeigu jums tik reikia nuvažiuoti, nesvarbu su kuo, tai jūs rinksitės naujesnį, bet paprastesnį. Taip. Gerai, pereidam pagaliau prie mūsų laidos žvaigždės, tai yra Batman. Taip. Skaičiukus įsidriau.
535D. E? E60. Taigi. 2007 metų faceliftas su M paketu. Ir kągi, ačiū mūsų žiūrovui Laurinui, kuris mums davė šitą automobilį. Ir man labai svarbu, kaip aš automobilį pamatau pirmą sykį. Kaip tu manai, esi tinkamas važinėti kiekvieną dieną? Va čia sužinosim, žinok, aš nežinau, aš nesu daug praleidęs už vairo tokio BMW, tai sunku man kažką pakomentuoti, kol neišbandžiau. Gerai, šitą išvaizdą tuo metu, kaip jisai pasirodė, buvo labai revoliucinė ir labai daug sukėlė diskusijų, vienam buvo labai šlykštu, bet kažkaip bet BMW, iš tikrųjų, iš tų visų didžiųjų gamintojų, nu tų jau vokiečių, visą laiką dabar tu pažiūrėk, ir jie to pačiu keliu eina, vėl jie tada va tokių padarė. Ir... Jie, žinai kaip, jie priima drąsius dizaino sprendimus. Bet jie tokius, žinai, gali būti drąsus, bet jisai čia toksai labai jau iššaukintis. Kur tai, ne? Pažiūrėti galą. Nu. Ai, pažiūrėti galą. Nematęs įsiduris galo šito. Ir tokie labai kontroversiški, mes iš tikrųjų žodyną paskaitėm, kaip pavadinti kontroversiškas. Ir kaip jis pasirodė, aš atsimenu šitas automobilis, man buvo labai gražus jo priekis ir man buvo labai baisus jo galas. Išvaizda, aš pavyzdžiui, man jinai patinka. Bet sakau, man jinai dabar patinka dėl to. Aš kai pirmą kartą pamačiau, kai tik atsirado šie BMW, reakcija buvo keistoka, galvoju, kas čia dabar. Bet kaip ir su visais tas revoliucinio dizaino BMW, po truputėlį susigyveni ir įpranti ir po to pagalvoju, gal ir nieko visai. Automobilio galas taip pat yra išskirtinis kaip ir jo priekis, bet gal šiek tiek mažiau. Bet įdomios formos labai bagažinės dangtis pasiet, kaip dėmesį, kaip atsidaro bagažinė. Taip aukštėjančiai, tai pratėsia žibinto formą. Jūsų, kai šuolė. Nu, ką bagažinė? O bagažinė tai stipru. Stipri visai. Čia turbūt didžiausias bamperis, kokį aš esu matęs iš viso, tu pažiūrėk nuo čia. Tikrai labai didelį, kol nepasakai, net kaip jau dėmesio. Vientisa dalis, žiūrėk, visas bamperis, nuo čia yra vientisa dalis. Gerai, bagažinė. Bet bagažinė mus džiugina. Džiugina, žiūrėk. Labai įdomina išplatė, žiūrėk į galą. Ar galim uždaryti tą bagažinę pagaliau? Bet protingai kaip padaryta. Na, čia tikrai tilptų lenta, kad ir kaip keista. Veiko keista. Lenta telpa, tai mus bagažinė džiugina. Džiugina. Jeigu kas nežinojate, Izidrius Paukštys turi laisvalaikį užsiėmimą. Jisai eina per skelbimų portalus ir tikrina, o tavo mašina beje grįžo ar ne? Klaipėdai. Ir ta, va, jau grįžusia į Lietuvą automobilio markę, Izidrius patikrino su karvertikal.lt ir sužinojo, kad automobilis yra daužtas, nes iš tikrųjų jis yra daužtas. Nes aš ir pirkau daužtą automobilį. Taip, bet jeigu jūs nenorite pirkti daužtą automobilį ir norite sužinoti jo istoriją, kas jam buvo nutikę, gal skendis, gal virtis, rida, nepamirškim ridos, ką jis paukštys. Kalbant apie ridą, tai vienas iš mūsų laidoje rodytų BMW turėjo įspūdingai atsukti rydą ir galite ekrane šiuo metu matyti ataskaitą ir stebėti, kaip ta ryda įdomiai vaikščia. Na taip kilo, tada jinai nukrito ir tada vėl kilo ir galiausiai pasiekė tą lygį iki nukritimo. Iš tikrųjų, aš galvoju, jeigu taip žmogui būtų, ne, iš tikrųjų, eina metai ir eina atgal. Matyti, ir tai, va, toks eina, tau 50, atsikeli ryte, žiūrėk 22. Kelių metų norėtum sustoti. Na, aš dabar visai gerai jaučiuosi. Gerai, ne? Bet man atrodo, kad reikėtų šiek tiek ir tau rydą sukti. Ne, o jeigu norite patikrinti automobilio istoriją pigiau ir sutaupyti net 20% sumos, pasinaudokite nuolaidos kodų gazas dugnas. Kaip ir tikrinkite automobilius prieš įsigydami ir geriausia juos yra patikrinti CarVertical sistemoje. Laurinai, ar senai turi šitą BMW? Turiu šį apie pusę metų kažkur. Prieš tai vairavau Golfą 1.9D 50 kW ir... Ketvirtą gal? Taip. Labai geras automobilis. Labai geras. Servisuose kartu buvau mažiau per 3 metus jau vairavimo negu su šitą mašiną. Mhm. Tai nuo 50 kW už kartą ant 210, tai jautiesi. Labai jautiesi, kad reikia atsargi su gazo pedalu važiuoti. Mhm. Iš kart po Golfo ir norėjai BMW, ar dar rinkaisi iš kitų automobilių? Praktiškai net nes rinkau. Aš kažkaip BMW visą laiką norėjau, bet anksčiau finansai nelabai leido. Tai, nu, kaip ir buvo šioks toks svarstymas tarp E-klasės Merso ir galbūt Audi A6, nu, turgi tų pačių metų. Mhm. Bet Audi A6 iš karto atkrito dėl savo CVT dėžės greičių, nes aš norėjau automato, kad būtų irgi patikima ta dėžė, kad nu, gerai važiuotų. Mersas man jau toks pasenęs buvo, iš išorės jisai kaip ir gražiai atrodo, bet viduj man jau taip jau jautėsi. O mhm. Čia kažkaip man tas toks aukso viduriukas. Mhm.
BMW sėdynės netrodo man labai patrauklius dizaino prasme, bet jis labai patogus. Bet tai kaip puikiai atrodo tavo vairas ir visas tas skydelis, viskas paprastai. Nu, man šitas... Vat... O kas tu šiandien yra? E39 BMW vairas buvo ženkliai gražesnis man, nes pasistipinai buvo plonesni. Man kažkaip šitas va, trikampės tos formos, jos, aš įsivaizduoju, kai tik atsirado šitas BMW, tai atrodė labai moderniai, o po to labai greit paseno. Man tai gerai, vairas man patinka storas, tau nepatinka storas. Man nepatinka jo centro dizainas, bet šiaip rankose jis yra patogus. Rankos į malonų laikyti. Skidelis irgi nu tas firminis toks BMW, tie du apvalūs ciferblatai. Viskas paprastai ir aišku, podelių laikikliai. Na šita dalis tokia jau, na jau ne. Na irgi senstelis, bet automobilis ne, ne pirmos jaunystės. Bet šiaip, kad labai čia mane erzintų, tai nėra taip. Pažįstu žmonių, kuri tokį BMW vairuoja ir aš manau, žinai, kas yra visu šitais BMW. Kuris BMW nusipirka penktą BMW, jis po to perka kitą kartą, tai generation. Tai nenuvilia reiškia. Jo, ir jie su tais penktais BMW vien keliauja į priekį. Dar vienam žinau tokį žmogų, žinau, kuris sakė, kad trečias BMW yra tobulas automobilis šiaip. Bet... Nežinau, trečias BMW manęs labai nedžiugina vieta gale. O mes pažiūrėsime, ką mums šitas penktas BMW. Aš labai senai prieš pirkdamas Audi A4 rinkausi tarp Audi A4 ir trečios kartos BMW. Ir Audi pasirinkau būtent dėl to, kad gale vietos buvo daugiau. O kam reikėjo tos vietos daugiau gale? Nežinau, man psichologiškai buvo lengviau. Kad vedžiotumės gale. Bet šiaip aš nesiskundžiu vieta gale. Mes augaloti prie jaunimo pagyvenę vyrai. Ir telpam puikiai. Žinai, kas visai gerai sėdinė, gana žemai stovi ir lubos aukštai. Šiek tiek, nu, kojam tai va, tai pažiūrėk. Nu, kojam tai... Bet nėra čia taip jau blogai. Bet kažkaip patisėdi patogiai, neturiu ką labai čia blogo apie jį pasakyti. Ui, man tai aš nustebau, žinai, ką aš norėčiau pasakyti. Pasak, ką tu norėtų? Juodas stogas. Ai, čia labai svarbu. Kaip pas tave mėgamajam. Labai girdėjau blogų atsiliepimų apie vietą gale penkto BMW. Kaip čia, pavyzdžiui, tarkim, lyginam su A6, nu vis tiek A6. Aš žinai, ką galvoju, man atrodo, kad su metais žmonės traukiasi po truputėlį, ne? Ai, gal mes jau pradėjom. Galima, kad mes jau pasitraukim šiek tiek. Kaip gerai užvaldėlės. Jau užvaldėlės. Gerai. Ar turėjau kažkokių problemų su šitų BMW, ar teko kažką taisyti? Aha, teko. Iš tikrųjų, tai tik nusipirkus automobilį, ar apžiūros metu nepastebėjau, ar pravažiavus porą šimtų kilometrų, buvo prapūstos galvos tarpinės. Paskui, po visų pakeitimų, nežinau serviso ar neserviso kaltė, bet pradėjo nudinėti greičių dėžė. Ką nuvežęs į kitą servisą, pas dėžistus pasakė, tiesiog pradėjau tvarkyti, kad yra uždėta net ne tokia puslė. Teko viską restauruoti. Daug remontai kainavo. Išgazdino pinigų sumą ar ne? Nu, aš taip tikėjausi, kad jie gali kainuoti, gal labai neišgazdino, bet iš tikrųjų, nu, 3 golfus kainuoja. Šokame į BMW vidų. Man, pavyzdžiui, Izidorius labai kabinėjasi prie to vairo, aš jam neturiu ne vieno priekaišto, man yra viskas puikiai. Ir kągi, kur mes dedam telefoną? Turime čia kažkokią... Bet turbūt tais laikais dar nelabai kam buvo aktualu, kur dėti telefoną. Gerai, turime standartinę BMW pavarų svirtį, kuri iš esmės ir dabar nėra labai daug pasikeitus. Gerai, labai mes viską greitai vertinsim. Variklis. Pakankamai girdisi, bet garso izoliacija yra... Tikrai nebloga, aišku, čia yra BMW prabangus automobilis. Ir nors tai yra važiuoklė ir žemesnė ir standesnė, man jis įvažiuoja vis tiek pakankamai minkštai ir smagiai. Na jo, iš tikrųjų, jeigu važinėt kiekvieną dieną ne sportiškai, gal šiek tiek tos važiuoklės norėtųsi minkštesnės, bet visgi BMW tai yra sportininkas, jis turi važiuoti pakankamai kietai. Jo, ir jeigu norit, kad BMW būtų gyvas, jam reikia apsukų. Ir jeigu jums patinka taip grėžti tą automobilį didelėm apsukom, jisai važiuos. Ir jisai važiuos dar kai dar ir kaip. Kaip BMW gauna apsukų, jis atsigauna. Jeigu BMW negauna apsukų ir jūs norite važiuoti ramiai, jisai važiuos ramiai. Jeigu jūs norite važiuoti sportiškai, jums reikia apsukų. Ir, pavyzdžiui, man ant automatinės pavarų dėžės jis tiek važiuoja vangiai. Jeigu jūs norite važiuoti sportiškai, tenka įsijungti manualą ir mėti pačiam, tada jisai važiuoja. Tai mes turim galingiausią dyzelį, turime 3 litrų su dviem turbinom,
kuo senesni modeliai neturėjo ir jis turi 210 kW, naujesni turi daugiau. Turime automatinę pavarų dėžę su pūsle, o ne kokią su ten dvidiskė sankaba, bet iš tikrųjų dėžė man dirba ganėtinai neblogai ir aš nesakyčiau, kad jinai vėluoja. Gerai iš tikrųjų dėžė dirba. Ką aš galėčiau pasakyti apie šitą BMW? Mane baisiai nustebino jo važiuoklė, nes kažkaip, kai išgirdau, kad M paketas, automobilis pažemintas, su standesne važiuoklė, aš galvojau, kad bus tikrai taburėtė, o jis važiuoja standžiai, sportiškai, bet jis nevargina. Patogiai. Patogiai jisai važiuoja. Aš gal nesirinkčiau automobilio su tokia važiuoklė, bet man vis tiek, BMW visada labiausiai norisi lyginti su Audi. Tai dabar, kokie būtų privalumai šio BMW prieš tokios pat kartos Audi A6? Tai A6 neturi tokio galingo dyzelio, jis bus silpnesnis. Problematiškumas pačių variklių, aš manau, kad patikimumas labai panašus Audi 3 litrų dyzelio su šio 3 litrų dyzeliniu BMW, bet jeigu paimsi Audi su S-Line pakabą ir BMW su M paketo pakabą, BMW važiuos smagiau. Nežinau, galbūt žiūrovai pataisys mane, jeigu esate vairavę va tokį Batmaną ir nusipirkot naujesnį BMW, tai parašykit komentaruose savo nuomonę, bet man atrodo, kad šitos kartos BMW išlaikė patį didžiausią sportiškumą. Naujesni kažkodėl, man net visada BMW atrodo sportiškas, bet šitas iš penktų BMW jis atrodo sportiškiausias, jis gal neturi daugiausiai kilovatų, bet jis toks, jis aštriausias man atrodo, naujesni man atrodo tokie gyvi. Nesuprantu, negaliu paaiškinti kodėl, tiesiog vat yra toks jausmas į vairuotą. Iš vairavimo aštrumo, iš vairo aštrumo. Jo, jis toks aštresnis atrodo. Skidelis mums rodė, kad automobilis valgo apie 8,5 litro 100 km. Ar čia realios jos sąnaudos? Taip, su pilnu baku, važiuojant taip mišriu, tarkim, režimu, 800-900 km, bakas yra 70 litrų. Mhm. Šiaip užmestį važiuojant, jeigu 90, tai 5 litrai iki 6, jau, jeigu blogų keliu. Autostrada, automagistralė 130 iki 7. Šiaip mieste kažkur tarp 9-10. Gerai, ir mes jau dabar eisim prie vertinimo sistemos. Dabar pasakau, kad išvaizda man jau, žinok, patinka. Man jinai šiek tiek banditiška, bet jinai man patinka. Ir aš jai duodu kaip automobilių jaunystės. Saik tu su savo tais ratais, gerai? Ratų jeigu žmogus reikia. Nori važinėti, patogiai. Bet uždėjus žemesnio profilio padangas, tai pakaba būtų varginanti. Aš išvaizdai duodu 8. Aš irgi sutinku. Salonui. Salonas dabar va yra labai įdomus dalykas. Mane vairas labai nepatiko. Eik tu, kaip tu nusišneki, aš negaliu klausyti. Bet vis tiek duodu 8. Aš, pavyzdžiui, bagažinė yra didelė. Vietos gale mane nustebino. Vietoje aš už vairo jaučiuosi gerai. Man jis smagu vairuoti, viskas su juo gerai. Aš jam duodu 9. Salonui? Jo. Emocija. Smagu jį vairuoti. Smagu. Šiek tiek provokuoja, bet kodėl jisai smagu? Smagu, 8. 8. 8. O dabar vertė už pinigus. Pasivarčiau skelbimus. Vartė taip. Tai 2007 metų automobilis. Nu, dabar čia lemiamas momentas. Kainuoja apie 6-7 tūkstančius eurų ir dar manau, kad priklausomai nuo ridos ta kaina gali ir paaugti. Ir aš manau, kad tai yra nemaži pinigai už 2007 metų automobilį. Nemaži. Jeigu dar... Atsižvelgiant į tai, kad atsidėjus kelis tūkstančius eurų, gali nusipirkti ženkliai naujesnį modelį. Tai kainai, bet tai nėra super daug iš tikrųjų. Tai kainai aš duodu 7. O jūs, mūsų Gazas Dugnas TV Instagrame, subalsavote, kad šis BMW gavo vat štai tokį vat balą. Ačiū visiems balsavusiems ir nepamirškite tai daryti kiekvieną savaitę, kartais po du kartus, kartais po vieną kartą, kartais už Izidorių galite balsuoti. Ir šį kartą subendrinus visus bendrus rezultatus, štai šis Batmanas, toksai įdomus modelis, kurį labai norėjom pamatyti, jisai mus nustebino ir jisai vertas štai tokio įvertinimo. Štai toks Batman. Aš panašus į Batmaną dabar, ne? Žiauriai panašus. Aš galvoju, ką tu panašus, pagaliau supratau. Ačiū. Ačiū draugai. Ačiū draugai. Einam pietauti, pusryčiauti ir ačiū, kad buvote ir susitiksime jau rytoj su e-gazu. Taip. O kitą savaitę, šeštainį, tuo pačiu metu susitiksime su gazu dugnu. Aš to norėjau sakyti apie kas. Ne, ne, tai papasakosi dar, gal kaž pagalvo, kaž išeinu iki. Viso, iki. Wow.
Įsigyk Car Vertical ataskaitą. Visada tikrink automobilį carvertical.lt. Baltvėja. Metalinės tvoros. Jūsų namas to vertas.